rašyk man kaip moki diktu. Rugsėjo 11 dieną Alytaus rajono savivaldybė per metus atlikus istorinės kultūros paveldo statusą turinčios Kurnėnų Lauryno Radziukyno mokyklos pastatų komplekso tvarkybos darbus iškilmingai pristatė šią dar kadaise 1935 metais statytą mokyklą. Renginio metu buvo dalyjimas istorijomis apie šio pastato fundatorių Lauryną Radziukyną, vyko atsira diskusija apie čia būsimas veiklas. Labadiena visiems atvykusiems į Kurnėnų Lauryno Radziukyno mokyklos renovuoto pastato pristatymą bendruomeniai ir diskusiją dėl tolimesnės veiklos įgyvendinimo. Kurnėnai, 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 kur lietus, kai pašos krenta. Matyt, reikėtų kalbėti apie džiaugsmo ašras. Žmogaus pastatytą lėšom, kuris mokėsi Miroslavė, šituose gimtuose kraštuose, po to Varšuvai, po to išvažiavo Ameriką, padarė biznį ir kaip duoklę tėviškiai, kaip duoklę, arba suprasdamas, kad per švietysgi nebuvo labai turtingų žmonių. Eilinio ūkininkėlio vaikas, bet įgyja žinių, prakutės, patentus ten patentavęs, milkalus ir kitokius verslus, iš tiesų jis duoklę atidavė, matydamas ir pravažiuodamas, matydamas tą skurdą, matyt, tai vaikų bridimą, jis pats 10 km eidavo į mokyklą, tais pažliugusiais keliais, takeliais, tai jis tą duoklę atidavė na, savo kraštui, gimtajam kaimui, suprasdamas, kad iš tiesų sėkmė lydi, jeigu tu mokysis, jei tu turėsi šviesos, turėsi minčių. Pastatyti arba surestauruoti yra vienas dalykas, bet kitas dalykas, kad tas pastatas tarnautų pirmiausia švietimui, kultūrai, reiškia mūsų istorijai, patriotiškumo ugdymui. Tas yra labai svarbu ir va šiandien ta tema, juk visiškai dar ten parašai gal nesudėti pridavė mokyklos, bet mes laukiam pasiūlymų minčių, kad ta mokykla būtų gyva ir mes turime preliminarią sutartį pasirašę su profesinio rengimo centru. Tikiu, kad ši naujai atgimusi mokykla pritrauks tiek naujų žmonių, tiek naujų idėjų, naujų sprendimų ir čia rasis, na, sakykim taip, idėjos ir ateitis Lietuvai. Netikėkim, kad nėra stebuklų. Pas stebuklas, kad jis atėjo į žemę gyventi. Stebuklas, kad šita mokykla atsirado. Stebuklas, kad šiandien susirinkom jaukioj, gražioj, tokioj pačioj mokykloj. Aš tikiu, kad čia bus labai gražu, kad čia bus žmonių, kad čia yra labai daug gražios istorijos ir labai daug šviesos. Danielius net naujienų portalas kviečia žiūrėti pačių įdomiausių video reportažų.